paklausykit, visi sūnai bagoti į vėdį vonį, ką aš jomis pasakysiu, ir į širdį užrašysiu, ką aš jomis pasakysiu, ir į širdį užrašysiu. Mano tėvas man kalbėjo, ką jis nuo senių girdėjo, mano tėvas man kalbėjo, ką jis nuo senių girdėjo. Kad kitas į Lietuvoje, ponai žmonės ko tavoje, kad kitas į Lietuvoje, ponai žmonės ko tavoje. Iš biednų mužikų gerą, jie savo statį puikų dvarą, iš biednų mužikų gerą, jie savo statį puikų dvarą. Kiekgi tu metų turi? Oi, aš pati nežinau kiek. Ir pati nežinau kiek. Aš pati nežinau kiek. Nu, pradžios pasaulio. Kiek tu da nori gyvent? Nenoriu. Nenoriu? Nenoriu. Kodėl nenori? Nusimot. Senatvė jau nenori. Mano tėvelis mirė 115 metų. O, tu aš tėvų amžių gyvenu dar. Nenusibūdau man gyventi. Nesakau, kad man nusibūdau. Man gerai. 70 metų yra, kad net jau ženausia. Kad žena apsižadinu, gyvenama. Pavasarį, pavasarį, sodai parėdį, čia nuog lapelių, nuog žalių, nuog baltų žiedelių, nuog lapelių, nuog žalių, nuog baltų žiedelių. O rudenį, rudenį, sodai parėdyčia, nuo obuolių, nuo gavietių, raudonų uogelių, nuo obuolių, nuo gavietių, raudonų uogelių. Ar turėjai vyrą? Ne. Ne? Tai kad ne, nu tai ką? Pasenai meilis nebėra. Čia dabar jau kožnų savo. Tai meilį pasena. Nebėra tos meilis, kai jauni buvom, o kitšketą pasilgom, mylėjom, o ką pasenom. Nebėra tos meilis, se, tu savo, savo gavė, nekočių, nekočių veilį. Kad susvarėm, tai susvarėm, kad aš norėjau, tai trenčiau, nuėjau, kur norėjau. Ot. Tiep. Nu tiep, nu. Kad tu buvai tokį šiokys visada. Nu taip. Visada. Aš tai buvau bajava, aš už tai ir sakau, kad aš buvau bajava žentinį. Su vyru aš labai sunkiai gyvenau. Vyras, kad mirė, aš o te po ranką sudėjau. O ponu dievui dėkui, kad dievas nuk mane kryžių nuėmė žalios mėsos. Jau aš daugiau nesidėsiu, kaip aš gyvenčiu čia, bet vieną gyvenčiau. 15 ar 16 mergų apažinėjau. Čia daugiau apažinėjai. Važiavai, kaip žydės apritavau, tik tai šliaustumau. Kad tai ajo, tai tuos neėmiau, kad tai neėjo, tai tu žinėjau, tu neėjo. Ale tu bagotavau, tai užtažinėjau. Brokavojau. Niekam nepatikau mušyt, kad nieks mani nepaieškoji. Ką rėjo mani kartais kalbina, man nepatika, aš nenorėjau. O katru norėjau, tad jam nepatikau. O taip ir išėjau. Ir aš pasilikau vieną į man. Buvo liūdna. A dabar jau tik aš laukiu, kada mirties valanda ateis. Ką daugiau? Daugiau nieko nereikia.
kad jis tak saka, kad vyrui gale, ką vaikam turėk, tai būsi geras. A kai neturi nieką ir nebepagali, nebereikia tavį. 16 vakum turėjau. Dindžiavas. Padindžiavas. Ar ištumti, va palėkti, trins dukteris palėk. O tėti visi išmėl. Tėti smėl 4 metų, tėti 5, tėti mažesnį. Susakym partėti, žinau, sakau. Daktarų nebuvau. O 11 vaikų. Tai 6 vyriau, 5 susiauginau. O svetimo moterime pagavau 270 ir šniūrių turi susmazgius. Kiek vaikų kam svetimų pagavau, parvažiavau, užmezgiau mazgų ir žinau, kiek vaikų sugavau. Vyresnis buvo Jonas, antrasis buvo Juozas, Antanas, trečiasis Juozas, ketvirtasis Vinca. Penktasis Alponsa, šeštasis dukterys dvie buvo, Teresė buvo vyresnioje, Ana buvo jau antroje, o paskui kurie mirė, tu nežinau. Neišeik tu iš sodžiaus, nepalik žilvitėlių žalių. Be tavęs vakarai bus nuobodus, be tavęs nebus sodžiuje dainų. Be tavęs vakarai bus nuobodus, be tavęs nebus sodžiuje dainų. Išėjai graužiai topoliam šlamam, vėjų žarstam geltonus lapus. Atsigręžęs matei verkęs mamą, nežinojai, kur vėjai nuneš. Atsigręžęs matei verkęs mamą, nežinojai, kur vėjai nuneš. Pamiršai tuos klevus seną lūšną, pamiršai savo kiemo vartus. Dabar tau niekas jau neberūpi, nejauti, kad jaunystė pražūs. Dabar tau niekas jau neberūpi, nejauti, kad jaunystė pražūs. Tu 15 metų laišką neatlaidė. Nu, va, taigi, matai. Ir dabar atvažiuoja, sakys man, kokių paros metų pasižiūrėti. Tai dar jam reikia duoti. Nu, tokios, kad tai daiktas, jis nebalės. A, momai tai? A, pensijų įmonė. A? Pensijų įmonė. Nu, gaunu dabar aš vaikus, dujai kariuomenė iš šitoje armijoje žuvo. Tai dėkui valdžiai dabar duoda. Labai sunku buvo. Nieks neatjauti mani. Nieks. A dabar aš gaunu pensiją, jau dabar valdžiui ant manis. Atsižvelg, man geriau. Tik tavo tą visą bėdą, kad jau pašanau. O šitas. Va. Aš buvau šaukėja, aš buvau gedurka ir darbinytė. Tuk tarnavau pas ūkininkus, tai mane už gėsmės, už ūkis nemylėjau. Ale mylėjau už darbą, kad gerai dirbu. Už darbą mane gerai. Uždirbti neiškornav uždirbom, po dvarus kabuvom. Nu, kaip mes buvom skerdęs, nužom karvis, arklius ganėjom. Nu, į toks gyvenims. Menks mūsų gyvenims, menkai gyvenam. Aš savo nieką neturėjau gyvendama, nei savo gryčią, dūminiai gryčiai gyvenam ir užaugam. Par svetimus. Svetimi išmakina, tėvelis palika 3 metų tik tai. Numerė, mama lyka našla, tai kūdysa, su 6 vaikeliu. Bet mūn tėvų nuvaks buvau, išėjau tarnaut, mūn tėvelė turi tiesiog tarp žemė. Nu ir išėjau tarnaut, ganiau gyvalėlius, karvelės patam,
Paskui paaugom išėjom keulių ganyt, 10 vasarų keulos atganiau. Par ūkininkus. Mum nebuvo, kad šitai, va, kad mum šitai makiniai, kaip dabar makina, ir mes būtum nedur nebuvo. A mūsų niekas nemakina. Gyvenimas mainuosi, kai vanduo, čia gerai, čia bloga. Tai sako, tai dangus, tai pekla. Sakau, ant žemės yra ir dangus, ir pekla. Žmogaus geras gyvenimas, tai dangus, o blogas, tai pekla. Ant žemės viskas. A? Ar ir Dievas? Dievas ar ir? Ar nėra? Ne. Nėra? Tai ką, su Jėzus išnekėt nemožna. Sumušim kerkutėm. O, gerk, tai 10 metų gyventi, sako. Thank you.